galima sakyti, papuoliau. Kvailai papuoliau. Raktai kaip ir sudėti, bet ne visi iki galo. Pasirodo, buvo kai kas išimta. Dienau, atvažiuos, paskambinau, atvežu dabar įrankius, bandysim matyti, jie atveš čia dedas. Įtariu, kad truko dirželis, bet bus keista, kodėl jisai truko. O čia bus įdomu, kad jie. Kaip? Neturi keuro. Nu, per rankiną neturi to. Aš turiu rankinoj, jeigu ką. Aš tą turiu visą. Sakau, tik tai aštuoniukė, kad esu palikę, supranti. Kitas tai jau. Pavargęs? Pavargęs, blėt, žinok. Tai jo ir nesuk, reikia išimti, man atrodo ir viskas, aš geriau susisuksiu. Susidėk naujus šešiakampis, kurį vidų įsideda, blėtgi, nes man buvo. Va, ką paimtum, neatsuktum ir ką verktum, blėt, tada viskas. Ragai būtų, mikai. Matėjai, kokį kamštelį sukonstravo? Jo, nu ką, gerai. Nu. Ir išmetė jį netgi išspjovę. Tai kas jau, kas neįsivaizduoja apsikos, tik sukylo, nu dirželis truko, ta prasme, arba sankaba, bet sankaba negali. Aš paėmiau sankabą. Bet jinai negali subirėt, ar gali subirėt sankabą, logiškai. Ko ten jį pradėjo griaužti, žinai? Tai vat, kodėl jį sugriauži, nesakau, aš matai, nekarpiau dėmesį, galvojau, žinai, nu, yra kaip ir aš, iš tikro. Bet dabar žiūriu, kad panašiai nuvažiavau, kaip ir su anuo dirželiu. Tai vat... Bet jinai kurva jau vasarą supūs, blėt, jau. Bet nedaina iki galo, žinok. Nedastumė iki galo, tu pilną pajėgumą neišvystai. Kada pilnai važiuoja, va čia būna išvalyta, va iki čia. Tai reiškia, sveikia lengvesnių sudėti svarelius. Ne iki galo nedastumė, žinok. Tai va, o tu neturi lengvesnių, aišku, neturi. Nu nieko, įdomu. Gerai, ant gatvės. Na, blėt, nenori atsisukti. Padla, bijau, kad neprasisuktų. Nu, žiūrim. Ne, slankmačio kurvą nepaėmiau. Čia taip alio originalinės buvo. Gerai. Pas mane pažiūrim, ką iš originalinės yra. Pagaliau pasiekiau Vilnių, dabar prie glūtės Vilniaus, kai matot už nugarosinai. Toliau judu greitkeliu iki Elektrienų, iš Elektrienų iki Šedorių, sorry, ne Kašedorių, savo Kauną. Kaune nakvoju ir rytoj anksti ryte startuoju į Žemaitiją. Šiandien su šiokiais tokiais nuotykiais, kadangi išvažiavau vėliau, tai dar ir nuotykiai vyko, sugedom stipriai, tai sakykime, variatoriaus diržas trūko. Atvažiavo, paskambinau draugui Mikui ir Roslavai, tiksliau iš Vilniaus, visi žinom. Atvažiavo, pagelbėjo, pakeitėm dirželį, išsivalėm viską ir dabar važiuoju normaliai. Belieka dabar užbaigti visą maršrutą. Rytoj paskutinė diena. Poryt užsidarom karantinui. Galiu sakyti, tikrai labas rytas, dabar 10 valandų ryto, esu netoli Kėdainių. Už manęs, kai matote, lietuviški kalnai. Dabar tikslas yra pasiekti Šiaulius, Joniškį, toliau Žagarį, Akmenį, tiksliau naujoji Akmenį, senoji Akmenį arba Akmenį, Mažeikiai, Skuoda, Šventoji, Palanga,
Klaipėda, Šilutė, Šilalė. Nežinau, kas iš to pavyks. Šiandien yra paskutinė diena, kada aš galiu važiuoti nepažeidžiant taisyklių. Aišku, grįžti greičiausiai paryčiais. Nu, šiek tiek pažeis. Tai va. Dabar važiuoju link Šiaulių. Stoptelsiu dar Radviliškyje, pasižiūrėsiu. Dabar randuosi visiems žinomam mieste pagal vieną piragą. Koks tai piragas? Visi žino. Legendinis Kuršėnų. Tai yra Kuršėnų mieste. Prie Kuršėnų eglutės. Šiek tiek planus pakeičiau. Nevažiuosiu į Joniškį, Mažeikius. Tą galą palieku galbūt ateičiai. O dabar važiuosiu tai, kad Kuršėnai, Telšė, Žemaitė, Telšius, Plungė, Kretinga, Palanga, Klaipėda, Šilutė, Šilalė. Tai toks mano maršrutas numatomas šiandien. Paprasčiausiai dėl orų ir tam tikrų techninių dalykų pakeičiau planelį. Tai yra kaip yra, toks gyvenimas. Nieko tiksliai nesuplanuosi. Nebent skrydį į Marsą.